Natūralu, kad yra ribos, yra žodžio laisvės ribos. Tai yra labai aiškiai netgi nurodyta ir Konstitucijos straipsnėje 25-ame. Ir natūralu, kad žmonės negali šnekėti, ko nori. Kas čia apie žodžio laisvę kalba? Kaip šito Garbaniaus vardas pavardė? Kažkokia dežavu. Ir vardas tas pats, ir pavardė ta pati. Arūnas Valinskas. Čia žodžio laisvė. Per 30 metų aš antrą ar trečią kartą girdžiu apie tai, kad žodžio laisvė turi ribas. Kad tu negali vieš... Kas yra pasakęs dar Prancūzų revoliucijos metais, kad aš galiu nesutikti su tavo nuomone, bet aš esu gatavas padėti gyvybę, kad tu galėtum ją išsakyti. Šitiems konservatorių hunveibinams jau to nieko nebereikia. Jiems reikia, kad visi, kaip tarybiniais TSKP laikais, kalbėtų vieną tiesą, šlovintų didįjį Leniną, Mao ir Šimonytę. Ir tada tie, kas taip daro, tie yra paglostyti, pripažinti ir iškelti ant piedestalo. Politikas debatuose turi teisę galbūt ir nesąmonę pasakyti. Arba kažkokius ir faktinius netikslus. Profesoriau, kaip taip, matote, neturi. Tai popiežius pasakė, reiškia, kad didi Rusijos kultūra, kad ten taip toliau, tai ką mes dabar turim jį ekskomunikuoti nuo bažnyčios? Nu, pasakė popiežius nesąmonė. Nu, tai čia ir yra debatai. Eilinis žmogus parašo komentarą apie vaivorykštės, nu ir pavartoja tą necenzūrinį žodį, jis gauna 1,5 tūkstančio eurų baudos. Mes su Agne etikos procedūrų komisijoje esam pripažįstami konservatorių balsais, kad mes įžeidėm neva Šimonytę, nes mes pasakėm, kad patarėjas, nors pati Šimonytė aiškiai pasakė, kad be jo patarimų mes Lietuvoje neapsieinama, yra video, visas tas yra matoma. Jam tarsi nėra. Bet va čia yra profesorio klausimas, kitas matyt yra, į kur mes besam orientuoti, ar tai nėra švietimo problema, ar tai yra tam tikros grupės žmonių, kurie yra atsakingi už švietimą, už kultūrą, už valstybės poziciją, už istorijos saugojimą, visiškas nubukėjimas. Nesaugo nieks istorijos, tai nesaugo va, čia, nieks kalbos. Valstybinės kalbos komisijos pirmininką drožė. Kultūros ministras šaiposi tyčiojasi net iš šio, jis tyčiojasi, va konkrečiai kultūros ministras kairys tyčiasi iš šito. Bet ten net kūrinio nėra. Čia tas pats, kaip pavyzdžiui, sakytų, kad pavogė kažkas labai brango antikvarinį gaminį. O, kiek aš galiu. Ir pradėtumėm aiškintis, kas tai buvo, reiškia. Ar ten runos kokios, ar ten lobis, bet profesoriau, kur... ar ikona, ar... Nėra, byloj šito bet, nėra. Bet žiūrėkit, ką... Kūrinio nėra. Tai palaukit, kai Krupavičius, kai prasidėjo baudžiamasis procesas, aš raminau jį, sakau, Algi, akademinės etikos procedūrų kontrolieriaus tas raštas, jis yra makulatūra. Jis baudžiamajam procesui neturi jokios įtakos. O jis buvo kaip įrodymas. Jūs išgirdote tą pačią kertinę frazę, ką ir aš. Kad reikia panaikinti valstybinės mokyklas, nes tik tai privačios mokyklos pasirenka tuos, kurių tėvai gali mokėti. Neišeis padaryti visų mokyklų. O profesoriau, matėte, kadėlė, bet to trokšta jakštas. Tai stumia... Daug būna utopinių politinių svajonių. Profesoriu, aš padariau skaičiavimus. Praeitą savaitę buvo pateikta informacija privačias švietimo įstaigas. Mortos mokykla, Gabrieliaus Landsbergio. Austėjos Landsbergio. Privati mokykla, žinot, koks pelnas? 7 milijonai. Pelnas. Pelnas grynas, pelnas po mokesčių. 7 milijonai. Nu, tai moka po 1000 mėnesių. Gediminai, profesoriu. Tėvai. Palaukit. Jos pelningumas 24%, kai Lidlo prekybos centro pelningumas ir kasininkės dirbančios yra 5%. Lidlo kasininkė uždirba 1950, Mortos mokyklos mokytoja uždirba 2100. 150 eurų mokyt uždirba, bet Mortos pelnas yra 7 milijonai. Per 3 metus, įdėjus kreditą paėmus iš banko, Vilniaus savivaldybė, ką per mokinio krepšelio sumoka Mortai, mes mokykloje pastatome mokyklą 1000 vaikų mokyti. Mes neinvestuojame į mokyklą, mes atidarom viską privatnikams. Mano žiniomis, per praeitus metus mes į privatų sumokėjom 52 milijonus.
Tai įsivaizduokite, per 10 metų 52 milijonai, tai yra pusė milijardo. Pusė milijardo mes galim pastatyti apie 25 švietimo įstaigas.